Labas vakaras, eteryje paskutinės šią savaitę penktadienio žinios, jas pradėsime svarbiausiais šalies įvykiais. Įsibarstę lietuviai, šioje mokykloje įdiegta nuotolinio mokymosi sistema leidžia vidurinį visiems fiziškai negalintiems lankyti mokyklos. Mokytojai pamokas pateikia internete, o su mokiniais bendrauja internetinėmis pokalbių programomis. Teigiama, kad nuotolinis mokymosi būdas nepakeis tradicinės mokyklos. Dešimtokiai Verai teko palikti savo ankstesnę mokyklą dėl nesutarimų su klasės draugais. Mergina pasirinko nuotolinį mokymasi ir dabar džiaugiasi išbandžiusi save. Aš pagalvoju, tai yra geras būdas išbandyti save. Sužinoti, ar tu gali mokytis pats, be tokios pagalbos, kaip dažniausiai būna mokytojas patarė kažką, papasakoja. O čia tu tiesiog pats paskaitai medžiagą, pabandai, ar tu gali išspręsti uždavinuką, ar tu supranti. Ištrauka iš dokumentinio filmo, o nuotolinio mokymosi muzikos pamokos medžiaga. Mokinius pasiekinti internetu. Vilniaus nuotolinio mokymosi sistema suteikia galimybę vidurinę mokyklą baigti asmenims dėl objektyvių priežasčių negalintiems lankyti pamokų. Tai nėra nei savarankiškas mokymas, tai nėra nei neakivaizdinis mokymas. Mes norime sukurti sistemą, nu, jį, kaip sakiau, yra, gal ją tobulinsim, norime realizuoti tokią sistemą, kuri būtų labai panaši į tradicinį mokymasi, tik tiek, kad mokinys galėtų bendrauti su mokytoju, atlikti užduotis ir įsisavinti medžiagą savo patogiu laiku ir savo patogioje vietoje. Visas pamokas su užduotimis mokiniai besimokantis nuotoliniu būdu randa internete. Mokytojai su jais bendrauja internetinę pokalbių programą, organizuoja vaizdo konferencijas. Nors nuotolinio mokymosi sistema perspektyvi, pasak Švietimo ir mokslo ministerijos skyriaus vedėjos, ji tradicinės mokyklos nepakeis. Vilniaus Ozo vidurinės mokyklos bendruomenės sukurta nuotolinio mokymosi sistema kol kas vienintelė tokia Lietuvoje. Šiuo metu Ozo vidurinėje mokykloje nuotoliniu būdu mokosi 268 mokiniai, beveik pusė iš jų gyvena užsienyje. Jungtinėse Amerikos valstijose, Ispanijoje, Danijoje, Japonijoje, Jungtinėse Arabų Emiratuose ir kitose šalyse. Penkto kanalo žinioms Jurgita Gižaitė ir Simas Matulis.